Sveiki visi, pakliuvę į Love Streams Running Eterį. Esame bėgimo ir triatlono klubas, o šios mūsų laidos yra skirtos tokiems kaip mes, gyvenantiems sportu, besidomintiems sveikata, mityba, treniruočių metodikomis ir panašiais reikalais. Čia daliname savo žiniomis, treniruočių ištraukomis, kalbiname sportininkus, trenerius, mokslininkus ir kitus įdomius sporto pasaulio žmonės. Kviečiame sportuoti, nuotykiauti ir pažinti kartu. Love Streams Running. Sveiki visi, šiandienos Recovery Talks rubrikos pašnekovas yra labai žavi ir spalvinga asmenybė, Elijus Čivilis. Elijus ne tik atigrįžo iš Ruandoje vykusių lenktynių aplink Ruandą varžybų, kuriuose laimėjo ir pagerino trasos rekordą, bet jis yra ir Investuok Lietuvoje direktorius, jis yra buvęs ekonomikos ir inovacijų viceministras, jis yra dviejų vaikų tėtis, vyras ir labai labai įdomus žmogus. Tai labai smagu buvo su Elijum pašnekėti ir išgirsti jo įspūdžius iš varžybų, išgirsti, kaip jisai suderina sportą su šeima ir su visais darbais, ką jam reiškia sportas apskritai ir kiek daug techninių ir įvairių kitokių niuansų tenais yra. Prieš pradant pokalbį dar norėčiau padėkoti mūsų remėjams Audiotekai, kurių studijoje įrašinėjame šiuos pokalbius. Audiotekai yra lietuviškų bei verstinių audio knygų platforma, didžiausia Lietuvoje platforma, kurioje galite rasti daugiau negu 400 knygų ir jas išklausyti, pradėti klausyti galite nemokamai ir jeigu patinka turinys, patinka skaitytojas, tada galite nusipirkti pilną knygą. Tai tikrai rekomenduoju užšokti į Audiotekos puslapį ir jums patogiu laiku, darant kažkokias kitas veiklas ar tiesiog būnant namuose, pradėti klausyti audio knygas. Taip pat noriu priminti, kad prisijungiame ir prie Contribee platformos, tad jeigu norite palaikyti mūsų kūrybą, mūsų turinį, galite tapti mūsų prenumeratoriais ir anksčiau laiko pamatyti, išgirsti mūsų įrašytus pokalbius bei prisijungti prie kasmėnesinių seminarų sesijų su Love Streams Running treneriais. O dabar keliamės į pokalbį. Labas, Elijau. Labai smagu tave matyti čia nais. Tai aš labai norėčiau, mes paprastai, kai pokalbius pradedam šitus, dažnai pradedam ypač su sportininkais nuo jaunystės, nuo vaikystės, nuo sporto kažkokių pradmenų, bet su tavim labai įdomu apie nūdienos aktualius pašnekėti ir patsai ką tik iš tikrųjų beveik grįžai iš Ruandos, kur dalyvavai važiavime lenktynėse aplink Ruandą. Ir pirmas klausimas, kurį norėčiau iš tikrųjų paklausti, tai kaip tu dabar jautiesi, kaip fiziškai jautiesi, kaip protiškai, kokioj būsenoj dabar yra tavo kūnas? Tai visų pirma sveikas, o būsena tai tik gerin, kiekvieną dieną gerin ir tikrai padeda turbūt ta įprastinė rutina ir ta lietuviška žemė ir tas oras šiek tiek įsižeminti ir stabilizuotis. Nes kaip pagalvoji, dar klausimas, nuo ko labiau pavargau, ar nuo to fizinio krūvio, ar nuo to koncentracijos ir gebėjimo susitelkti į aplinkoje, kur yra, na, totaliai kitokia, negu mes esam pratę, dėl daugelio aspektų. Dėl, pavyzdžiui, paprastų faktinių dalykų, jog Ruanda yra trečdalis Lietuvos, na, čia taip labai suapvalinus, o gyvena 12 milijonų gyventojų. Trečdalis plotų turi menį. Taip. Ką tai reiškia, kad žmonių yra žiauriai daug. Ta prasme, aš daugiau tankesnėjai valstybėjai nesu nei lenktyniavęs, nei važiavęs ir tai reiškia, kad visą laiką turi būti susikoncentravęs. Tai. Šiaip labai įdomu bus čionais, aš norėsiu paskui paklausti, kaip ten tos varžybos klostėsi viduje ir koks buvo ryšys su ta civilizacija, su žmonėm, jau ypač gal net paskutiniais etapais varžybų, kai galbūt net ne tik su žmonėm kalbėjai. Bet kalbant apie pačias varžybas, tai tiems, kurie galbūt nežino dar, tai visai neseniai, vasario 5 dieną, berods, prasidėjo varžybos. Tai buvo važiavimas aplink Ruandą, ne visiškai pasienio, nes, na, akivaizdu, dėl infrastruktūros tiesiog negalima palei pasienį važiuoti, bet nuvažiavai 990 km, bent jau pagal tavo Strava, nežinau, kiek oficialiai skelbė varžybų organizatoriai. Įveikė į tą atstumą per 50 valandų ir 53 minutės ir pagerinai trasos rekordą ir laimėjai tas varžybas. Tai gal galim šiek tiek įlysti, kas ten buvo, kas čia per formatas, kas čia per varžybas ir kaip tau tenais viduj sekėsi?
Tai dviračių sporte labai artima plaukimui, kad tų rungčių ir formatų yra labai labai daug. Taip. Kaip vienas plaukikas gali 7 olimpinius medalius parsivežti, taip ir panašiai dviratininkai, jeigu tu esi geras trekininkas, galėtum irgi kaip Phelpsas apsikabinti medaliais. O šitas konkrečiai formatas yra ultra ištvermės ir vadinamas self-supported. Uh-huh. Tai reiškia, kai tau nieks negali padėti iš išorės, yra tik tais komercinės paslaugos, kurios yra prieinamos visiems. Tai tarkim, jeigu aš norėčiau eliminuoti savo konkurentą, man iš esmės pakaktų jam įsiūlyti paimti iš manęs na, kokį batonėlį ir jį įskūsti ir tai, to pakaktų, kad jis gautų baudą. Uh-huh. Na, čia taip šaržuojant. Bet iš tikrųjų tai yra toks labai, sakyčiau, kol kas romantiškas formatas, kuris labai labai sparčiai populiarėja. Dar prieš kokius 10 metų buvo daugiau turizmas, galima sakyti. Tas turizmas dabar jau virto lenktynėm ir aš tikiu, kad dar po 10 metų tai bus na, labai labai sudėtingas varžybų formatas, kur visi tiesiog spaus save iki limitų. Tai šiandien dienai, aš manau, tai yra toksai labai na, subalansuotas viduriukas, tarp dalyvių, kurių, sakyčiau, yra apie 30%, kurie tuo užsiema, tą sportuoja ir tą daro, o visi kiti, sakyčiau, yra nuotykių ieškotojai. Na, čia turbūt kaip ir visose ultra ištvermės varžybose, ar tai būtų tas pats Dakaras. Dakarė mums rodo tik tais lyderius, kad jie lekia greitai, bet ten yra visa galiorka, kurie nuo punkto iki punkto bando pravažiuoti. Tai čia irgi kažkas panašaus. O buvo punktai, kur tie tokie atkirtimo punktai, kur taip. Nes dalyvavo 82 dalyviai, finišavo apie 50 ir tarp kilko šiandien dar įsijungiau, ten buvo galima varžybų metu gyvai stebėti varžybų dalyvius ir dar įkelsim šitą gal nuotrauką, bet mačiau, kad prie tam tikrų dalyvių numerių toksai užbraukta raudona linija, tai supratau, kad jie tiesiog toje vietoje nusiėmė. Ir mačiau, kad porą vyrukų arba merginų tiesiog nusiėmė vidury trasos, ne tai, kad ta prasme, vidury Ruandos, kur trasa eina daug maž palei perimetrą, bet jie kažkur matyt net nusuko ne ten, kur reikia ir tiesiog vidury nusiėmė. Jo, tai tas self-supported formatas, tai tik taip skamba, kad jau visiškai self-supported, bet iš esmės tai yra pakankamai gerai organizuotas. Uh-huh. Pradėti turbūt reikėtų nuo to, kad varžybų organizatoriai yra belgai. Belgai, kurie turi labai daug patirties ir dviračio varžybose, ir ypač ultra ištvermės. Tai taip, kiekvienas dalyvis gauna GPS siųstuvą, gauna konkrečią trasą, nuo kurios iš esmės nuklysti negali, ir 4 kontrolinius punktus trasoje, kuriuose yra teisėjai, kuriuose tu privalai sustoti, jie iš esmės įvertina tavo būklę, ar tu gali toliau judėti, ten yra galimybė pasipildyti vandens, šiek tiek maisto užkast ir judėti toliau. Tuo tarpu lygiai tuos pačius sekiklius naudoja ir policija vietinė, mhm. ir na, tos pagalbos, kurios iš tikrųjų prireikia ir ne vienam dalyviui. Tai nors ir mes jaučiamės tokie izoliuoti, bet iš tikrųjų visą laiką mes esam sekami ir visą laiką yra žinoma, kas su mumis vyksta. O buvo kažkoksai pasitikrinimas čia kapas gal ir su organizatoriais, su kažkuo, ar ne, būdavo, kad privažiuodavo kars nuo karto, pasiklausdavo, kaip tu... Tai organizatorių, na, tas medija ekipažai visą laiką lydėjo. Jie lydėjo pačioj pradžioj, kol važiavom, na, dar grupiai. Po to, kai pabirom po vieną, aš tuo metu likau 7, tai aišku, dėmesio negavau, nes visą laiką viskas važiuoja su priekiu. Ir juokinga tai, kad tada, kai aš perėmėjau iniciatyvą, medija komandos ir tie, čia ir, na, yra tikra istorija, nes man skambino pagrindinis fotografas ir labai labai atsiprašinėjo po varžybų, sakydamas, kad mes apsiskaičiavom, mes nepagalvojom, kad tu būsi tas, kuris čia sudominuos ir mes, kai jau visus lyderius išfotografavom, išfilmavom, palikom ir nusileidom į galą kitų dalyvių ieškot ir tu, kai išėjai į lyderiavimą, mes bandėm pasivyti. Jie sakė, 12 valandų mane vyjosi, bet su dviračiu pasirodo yra greičiau važiuoti per džiunglės negu su džipais. Sakė, bandė visokius kelius, bandė kirsti, bandė vytis ir sakė, niekaip. Aha. Tai realiai tos nuotraukos, jeigu pažiūrėti tiek .watchers.cc, kas yra pagrindinis dviračių ultra ištvermės toksai hubas, kur dedami visi varžybų raportai, dedamos nuotraukos, dedamos sekikliai visi. Tai ten tokios tos nuotraukos yra labai mėgėjiškos iš fotoaparatų telefonų, nes tik tais, ką turėjo, tą panaudojo mane užfiksuoti. Geras. Tai nesijauti šiek tiek nuskriaustų šito vietoje? Oi, ne, tikrai ne, nes man atrodo, ne dėl Instagramo nuotraukų ir laikų važiuoji, o važiuoji dėl to, kad pačiam tu reikia.
Taip, liuks. O paminėjai šiek tiek tą važiavimą per džiunglės, tai organizatoriai irgi skelbė, kad maždaug 40% trasos yra kaip ir žvirkelis, nežinau, nu, ten labiau gal ne žvirkelis, o moliai visokie spėjo. Ir 60%, kaip jie parašė, kaip palauk, smooth tarmac. Tai man labai įdomu, tai čia taip lietuviškai tikriausiai būtų lygus plentas atitikmo, tai man labai įdomu, kaip jie traktuoja tą smooth tarmac ir kokios tos buvo sąlygos. Na, aš matau, čia šypsina tavo žanduose, bet iš tikrųjų tikrai tas smooth tarmac yra šilkinis asfaltas dėl daugelio priežasčių. Šalis, kuri prieš dar 10 metų galbūt neturėjo nei vieno asfalto, dabar yra sparčiai vystoma infrastruktūra, daugiausia tai yra kinietiškais pinigais ir visas plentas realiai yra nesenesnis negu 5 metų. Ir jis yra tikrai labai aukštos kokybės, labai na, nuostabus, beveik kad be duobių. Tuo tarpu tos tie žvirkeliai, jeigu taip galima pavadinti, tai, sakykime, mane nustebino, nes tiek, kiek aš mačiau iš nuotraukų, tai na, vis tiek iš toliai taip žiūrint atrodo tiesiog raudonas, o gražus kelias. O realybėj tai yra tropinių lietų, išskalbtas kažkokie tai grioviai, pilna akmenų, daugelis yra vulkaninės kilmės kalnų, visiškai išplauti akmenys tokie, kur tu, na, nesitikras ir ar pavyks čia viską taip išlaviruot. Aš varžybų gale, vat, savo dviratį, kai jau žiūrėjau, tai vieną galinės padangos aptikau 8 pramušimus, kurie, ačiū Dievui, užsisylino su tam specialiu skysčiu. Bet jeigu važiuotum su kamera, tai vat, įsivaizduok, vat, tiek ir stotum. Taip, nes jo, šypsovas, nes iš tikrųjų tikėjausi, kad tas smooth tarmac tai bus toks nu, labiau gal dėl vaizdo parašyta, bet labai smagu gal, kad tokia infrastruktūra yra, kad nauji tie keliai. Tai gal reikėtų grįžti dar vieną žingsnį atgal ir paklausti, kodėl Ruandai ir kodėl dviračiai. Taip. Tai tiesą sakant, Ruandai dviračiai yra sportas numeris 1. Visų galbūt nuostabai 2025 metais UCI pasaulio čempionatas plento bus organizuojamas Ruandui, Kigali. Tai yra pirmą kartą istorijoje pasaulio čempionatas vyks Afrikos žemynė ir jisai vyks Ruandui. Ruandui, Tour de Ruanda yra UCI 2.1 kategorijos, tai reiškia, kad Lietuvoje mes net neturim tokio lygio varžybų. Ir ten dviračių sportas yra viskas, ypač kaip pats prezidentas remia. Ir net yra tokie juokingos istorijos, kaip 14 metais ruandiečiai laimėjo savo turą v Ruandą, pasiskundė, kad jų dviračiai prastesni negu europiečių, tai jiem nupirko 18 pinarelų dogmų, kas yra ten, na, tikrai per brangus dviračiai, čia vat, kaip visiems nupirkt Maserati automobilius vietoj to, kad ten su golfukais važinėt ir vat, visiems išdalino tuos dviračius, kad jie būtų konkurencingi. Oho, tai labai šiaip ir iniciatyva graži ir šiaip smagu, kad jo į Afrikos valstybės jau truputį atkeliavo tokio aukšto lygio renginiai. Tai aš turbūt konstatuosiu, kad jų bėgimo sėkmė jos labai skatina vystyti dviračių sportą. Dviračių sportas labiau kompleksinis, daugiau reikia įrangos, daugiau supratimo, gal daugiau na, ir to važiavimo grupėje, ten yra visokių niuansų, bet akivaizdu, kad jie labai smarkiai dabar lošia ant dviračių sportą. Tai gal anksčiau pagrindinis tas faktorius ir buvo, ir vis dar yra, aišku, daugumoje šalių, kad tiesiog įrangos, infrastruktūros nėra dviračius minti bėgti, daugumo afrikiečiai pradėjo bėgioti basi, dabar jau, aišku, atvažiuoja irgi europiečiai, sponsoršipai visi, tai jie batelius, aprangas gauna, bet su dviračiais tikriausiai šiek tiek problematiškiau yra, tai irgi labai džiugu, kad jau nupirko 14 pinarelų. Nu. 18. Na, jo, vien to nepakanka, iš tikrųjų, nes kiek aš kalbėjau su jų dviračių federacijos atstovais. Tai, na, jie konstatavo, kad šiaip stiprių talentų mes, sako, galim rasti. Čia šiaip nėra problema, nes jie ten tuos bananus vežioja ant dviračių nuo vaikystės. Tikrai prigimtinai yra stiprų žmonės, bet, na, jiem nepavyksta įsitvirtinti visoj to ekosistemui, nes dėl akivaizdžių minkštųjų problemų, pavyzdžiui, nemoka anglų kalbos. Juos išsiunčia į Europą ir jie net nesugeba komunikuoti ten su komandos nariais. Jie nelabai supranta savo rolės, jie, na, sakykim, taip labai primityviai lenktyniauja, na, visiškai, kaip pasakyti, nevykdo taktikų ir, tiesą sakant, net ir, na, mano konkurentų, vat, jeigu aš analizuočiau, kaip man pavyko laimėti, tai aš tikrai toli gražu nebuvau stipriausias. Ta prasme, kodėl aš ten važiavau tas 7. Taip paprastai, aš tiesiog nesugebėjau važiuoti tokiu tempu, nes jie visi žiauriai greit važiuoja, ypač į kalną. Ir, na, kaip pasakyti, aš tai ten tiesiog žiūrėjau, kad nemirta, o jie ten atakavo, kaip bėgtų ar važiuotų maratoną.
Bet po to retrospektyviai dabar analizuojant, tarkim, antros vietos laimėtojo iš Kenijos veiksmus, kadangi aš pakankamai dažnai su juo susitikdavau, tai pas jį su mytyba buvo siaubinga, ta prasme, jisai net gal nelabai žinojo, ką daro, nors lyg ir važiavęs kaip epika su EF Education, tai yra UCI World Tour komanda, jisai yra kaip ir Kenijos MTB maratonų čempionas, nu lyg ir suprastų, bet aš matau, kad jisai negeria, jisai ten valgo kažką, nu tokio labai neiškaus ir nu akivaizdu, kad per dvi paras, per 19 tūkstančių kalorijų, kurių reikėjo man veikti šią trasą, nu tu kažkur paslysi su savo tais kukurūzais valgydamas. O buvo interakcijų kažkokių, vat, gal net jeigu pastebėjai tokius dalykus, ar paklausė, ar paminėjo, ar šiaip bendravimo vat, trasoje? Taip, nors pagal taisyklės yra draudžiama draftinti, bet kadangi buvo tikrai labai labai stiprus kontingentas, tai tiesiog nepavyko mums, kaip pasakyti, splitint varžybų. Na, tai kitaip tariant, buvo neutralus startas, kur visi važiavom kartu, tada startavom ir tada teisėjai sako, gerai, pabandykit splitint. Na ir ten prasidėjo atakos, bet niekas neplyšta, nes atvažiavęs, na, sakyčiau, šių dienų turbūt pats geriausias pasaulio ultra distancijų važiuotojas, du, trys Kenijos top dviratininkai, du Ruandos top dviratininkai, Biking Man Ultra taurės dviejų metų laimėtojas toksai iš Peru, Lenkas, aš ir dar, na, tikrai nemažai grupė, kuri tiesiog jie negali suplyšti. Nu, mes visi vienodai ir visi per stiprus esam. Tai jie sakė, gerai, važiuokit iki pirmo kontrolės punkto kartu, bet nuo jo jūs privalote išvažiuoti po vieną, kitai bus 5 valandos baudos už bet kokį draftinį. Uh-huh. Tai ką tai reiškia? Tai reiškia, kad po to tu gali susitik žmogų, gali kalbėti, bet tu turi važiuoti vien šalia kito, kad ne viens paskui kitą. Taip. Na ir natūralu, kad kadangi mūsų ta važiavimo dinamika labai skiriasi, skiriasi tie, kad jie visą laiką į kalnų žiauriai greit važiuoja, aš taip nesugebu, bet aš juos po to pasivėjau nuo kalno arba per tiesias. Ir va čia irgi toksai akivaizdus pranašumas, kuris man padėjo išlaikyti, kaip pasakyti, neatsilikimą, tai na, aš trasą matau kaip tam tikrus segmentus, tai yra segmentas į kalną, segmentas nuo kalno, segmentas per tiesią, na čia taip supaprastinant. Jie mato segmentas į kalną. Visa kita yra nesvarbu. Ir tada gaunasi, kad jie į kalną užlekia ir po to kalno viršui ten pradeda, nu, ten valgyt kažkokį bananą, čia atsisega, ten prasivedint, ten, ir ta prasme, eikvoja didelę galimybę tiesiog važiuoti greit. Mhm. Aš tuo tarpu užropoju ant kalno ten, taupydamas save, kad nesusideginti ant tų vatų. Ant kalno įbėgėjau ir ant nusileidimo aš važiuoju kokiais 20 km per valandą greičiau negu jie. Ir tada natūraliai aš jos pasivėjau, kitas kalnas, vėl jie nuvažiuoja. Ir va taip, at, kaip harmonika, mes ir vilkomės tą pirmą dieną, kol galiausiai atėjo naktis. Mhm. Ir kaip važiavimas naktis, spėjai pirmą naktis dar tokia visai neblogai? Nu, naktį viskas iš tikrųjų apsivertė tiek, kiek ir čia va ir yra toks paradoksas. Profesionalai, jie sportuoja dieną ir jie naktį nevažinėja iš viso. Ir jiem ir natūralu žmogus pagal savo turbūt fiziologiją naktį labiau linkęs į save užsigniaušt, mažiau rizikuot, toks apsiramina, na ir įeina į tokį, kaip pasakyt, kitokį režimą. Tuo tarpu aš dieną kaip tik labai į save ribojau, nes buvo žiauriai karšta. Pakilimuose apie 38 laipsnį ir kai tu atvažiuoji iš Lietuvos, tai tu jauti, kad esi ant ribos šilumos smūgio. Tai tu tiesiog labai, labai, labai leidi ir sakau, gerai, ateis naktis, tada jau aš trauksiu savo špagas. Na ir išties, kai tik nusileido saulė, aš iš karto pradėjau didinti tempą. Tas tempo didinimas, tai nu, čia nėra, kad tu skrendi, tu ten važiuoji apie 200-220 vatų, tokį vat vidutinį laikai. Bet tai yra vis tiek daug greičiau, negu jie pasirenka važiuoti. Na ir tada taip vieną po vieną visus surinkinėjau, kol galiausiai atvažiavau iki lyderio. O lyderis, kuris, tiesą sakant, atvažiavo su visa video komanda filmuoti BMC dviračių reklamą. Kaip laimės varžybas. Kaip jie laimės varžybas, kaip čia jie dominuoja. Ir jisai, aš manau, dėl to ir šiek tiek neadekvačiai pradžiai važiavo, nes jisai ten ir daugiausiai atakų darė, ir pats pirmas, kuris atitrūko ir nuvažiavo ir niekas ten jo nematė. Ir tik tais atvažiavus į antrą tą kontrolės punktą, aš
paklausiau, kur jis yra, tai sako, už 40 minučių. Tai aš galvoju, dar geras atstumas, na, nes kai tu išnaudoji visus tuos segmentus savo naudai, tai tikrai tu gali, kaip pasakyti, uždaryti tą tarpą, nes reikia suprasti, kad ten kalnai nelietuviški, tenai bent kelis kartus pakylom iš vat, maždaug kilometro 400, sakykim, toks vat, startinis taškas iki 2 km 800. Tai vat, maždaug kaip minimum vertikaliai po kilometrą kelis kartus pakyli ir po to tą kilometrą nusileisti džiunglių takeliais, tai yra laiko šiek tiek užtrunki. Tai vat, tai pasivijau aš tą lyderį, kuris labai nustebo. Aš jam sakau, labas vakaras. Sakau, kaip laikaisi. Jisai taip labai nepatikliai žiūrėjo, kas čia vyksta. Ir aš jam pasiūliau, sakau, žiūrėk, bet gal važiuokim biškį greičiau, nes čia vis tiek iš galo atvažiuoja iš Kenijos. Kartu lengviau bus. Kartu lengviau bus. Jisai sako, ne, tu važiuok. Nu gerai, aš aplenkiau, nuvažiavau ir jaučiu, kad jisai ant tokio tarpo pasikabinęs. Na, nes pagal šviesas matosi. Čia veiksmas vyksta apie pirmą nakties. Ir aš matau, kad to šviesos kaba, mes pradėjom vėl kilt labai techniniu keliu, aš jaučiu, kad jisai artėja, aš vėl pradedu daugiau spaust, aš matau, jisai dar artėja, aš dar spaust ir jaučiu, kad jau važiuojam tokį kaip vat, 2 valandų maratoną, kur ten tiesiog jau kiek eina. Taip. Ir aš galvoju, nu, čia taip palaikysiu kokią valandą, jeigu jisai neatleis, tai aš jį praleisiu priekį, nes tikrai nu, čia sudėksimo dar visą antrą naktis. Bet maždaug po 30 minučių jisai tiesiog dingo iš mano horizonto ir nesimatė ir aš aišku irgi tada atleidau Spaudau ir tada vėl grįžau į tą tokį stabilų tempą. Okay. O šiaip va tas ir tie sukilimai, sakai, jie tokie nelietuviški, tai vienas dalykas, antras dalykas, tai jau startinis aukštis yra viens, nu, kiek pagal Strava mačiau, ten 1280 gal žemiausias taškas buvo, bet jo, apie 1,4 ir pakilo tik 2,8 km. Yeah. Kaip kūnas į aukštį reagavo, kaip ir net ir temperatūrų, tie skirtumai apačioj tikriausiai ten, va, kaip sakai, buvo ne tik 38 laipsnių pakilę viršuje, spėjau, kad šiek tiek žvarbiau. Turbūt aukštis pasijaustų, jeigu būtų didesnis intensyvumas. Na čia vis tiek tu bandai laikyti ten toj antroj zonai, per daug neišlipant. Tai aš nejutau aukščio, kaip pasakyti, didelio poveikio. Bet man labai buvo pozityvu tai, kad ant kalno viršūnės būdavo naktį apie 10 laipsnių šilumos. Ir man tikrai, aš jausdavausi, kad atsigaunu, ta prasme, kad aš atvėstu pagaliau po dienos vatos kepyklos. Ir po to, kai jau kalbėjau su tais Kenijos dviratininkais, jie sakė, jiem tai ten Šakių rajonas, sako, rankos užšalusios, stabdžių palies negali, bėgių persijungti negali, bet aš sakau, žmonės, čia tik 10 laipsnių, čia dar net nėra šalimo ta temperatūra, bet va, čia turbūt tokie kultūriniai skirtumai. O patsai turėjai kažkokį rūbų pasirinkimą, ar daug reikėjo persirinkti? Aš stengiausi imti, aišku, kuo mažiau, nes viską, ką pasiėmė, reikia vežti su savim. Kadangi mano strategija buvo su savim turėti visą maistą 2 parų, tai aš jau startuoju toks normaliai pasikrovęs, bet man atrodo, kaip pasakyti, pasiteisino šitą strategiją. Kas liečia su rūbu, tai jeigu taip įsivaizduoju dviratininko aprangą, tai aš turėjau pasiėmęs tik tais tuos rankiukus pašiltinimus ir keliukus. Ir tą, žinoma, apsirengiau naktį prieš pradant kilti aukščiausias viršūnės ir to tikrai pakako. Pirštinių nieko, jokių už... Aš startavau su tom dviratininko trumpais pirštais pirštiniam, bet labiau dėl... Gripo padės. Dėl gripo ir net dėl to, kad nepritrinti puslių, nes tada, kai yra labai labai nelygus kelias, neįtikėtinai prisitrina. Ir čia ne 2 valandų važiavimas, kur jau žmonės sugeba prisitrinto 50. Kokie apskritai pojūčiai, 50 valandų ant balno, kas vyksta? Tai vyksta įvairūs dalykai. Gal jeigu grįžt tokį reveransą, tai ar, sakykim, 6 valandos ar 50, sakykim, nėra dėlio skirtumų. Ir čia galiu ištreniruočiai pasakyti, nes esu visokių atstumų gyvenime važiavęs. Tai aš sakyčiau, 6 valandos yra ta riba, nuo kurios jau tu nebegali, kaip pasakyt, na, kaip supermenas skristi, jau gaunasi toksai labiau stabilus tas tempas.
O 50 valandų tai reiškia viską. Tai reiškia ir nutirpę pirštai, kojų pirštai ir žinoma dviratininkų sėdynės klausimas. Taip. Ir tas sėdynės klausimas yra išties labai labai jautrus, tiek kiek ne tai, kad tau ten ką nors pridaužo, ten ne apie tai, nes tu esi pripratęs, tavo sėdynė parinkta ir tu ten puikiai ant jos jautiesi. Bet labiau tas karštis, prakaitas ir bakterijos, kurios ten na, labai labai veši ir galiausiai daugeliu tai baigėsi labai labai liūdnai. O tas liūdnumas tai yra, kad na, tiesiog visokie ten spogai, pūslės ir visa kita sustabdo nuo važiavimo. Tai mano strategija šį kartą buvo neleisti įsiviešėti problemom. Ir labai konkrečiai turėjau pasiėmęs tokį mažą pakeliuką moteriškos intimios vietos valymo servetėlių. Ir vat kiekvienam kontrolės punkte sustojęs, aš naidavau į tualetą ir taip, nu, sakykime, išsimaudydavau, tai yra apsivalydavau viską, ką tik tais galiu, kad nebūtų jokių bakterijų. Tas tikrai labai padėjo. Kelionės viduryje aš pasikeičiau šortus. Ar tai padėjo, aš manau, galbūt buvo toks momentinis labai atsigavimas, bet ten vėl labai greitai viskas tampa prakaituota. Bet toks kitas nuotykis buvo per vieną iš tų valymosi, aš buvau su tuo vadinamu camel bagu. Ir na, aš buvau pasilenkęs ir iš mano camel bago išbėgo vandens, na, toks, na, sakyčiau, šlakelis ir jisai išbėgo vat ant pamperso šono gale. Ir atrodo, na, iš tikrųjų nieko tokio, tu, nu, išdžiusgi, čia tik tai šlapia. Bet iš tikrųjų ta vieta gavosi, na, ant persiko, sakykim, taip vidurio. Ir ką tu galvoji, ten po 10 valandų, va, tokio dydžio odos gabalas nuėjo. Oho. Ir tai buvo opa-pa, ta prasme. Čia buvo vidurys maždaug varžybų, kai dar liko apie 20 valandų važiuoti, ne? Jo, bet dar kol važiavau buvo, nu, aš jaučiau, kad ten peršti, ten gelia, bet, nu, tai nėra ta vieta, ant kurios tu sėdi, tai nieko tokio, bet po to sekančią savaitę po finišo tai buvo, nu, neįtikėtinas diskomfortas, nes tu atsisėdi, tavo kelnes prisilečia prie žaizdos, kiekvieną kartą atsistoji, jinai atplėšė. Oi, ir, net, va, taip savaitę plėšiausi aš ten savo persiko žiedelę. Bet jau praėjo jos, na, jo, jau sveikas. Savaitės laiko reikėjo, ne? Oi, skausmingai nuskambėjo iš tikrųjų toks, nenoriu sakyti pažįstamas jausmas, tikrai neįsivaizduoju, kas tenais buvo, bet daugmaž visi tikriausiai įsivaizduoja tą jausmą, kai oda būna pažįsta ir prilimpa arba džinsai, arba šiaip kažkai medžiaga, tai ucht. Ja. Na, ir dar toks vienas yra toksai Shermano efektas vadinamas. Shermano? Jo, kai kaklo raumenys atsisako. Ir man, aš apie šitą žinojau, aš esu matęs ten, ką dviratininkai daro, bet man pačiam pirmą kartą gyvenime tas buvo. O tas buvo dėl to, kad labai ilgi nusileidimai, tu laikai už vairo pačių pasiėmęs ir tu visą laiką į galvą pakėlęs įsitempęs ir taigi aš jaučiu, kad galva tiesiog taip nukrenta ir aš nieko negaliu padaryti. Tai taip, pasikeli, jinai vėl nukrenta ir neįtikėtinas, ta prasme, tu prarandi kontrolę savo kaklo ir tas kaklas toks yra išsitempęs. Ir jeigu atidžiau pažiūrėti mano finišo nuotrauką, iš tikrųjų matosi, kad aš toks vat stoviu labai labai keistas. Čia kada maždaug pradėjo jaustis jau toks? Čia koks 150 km iki finišo. Ai, nu tai dar geras gabalas likęs. Jo, bet sprendimas tai yra tada, kadangi tu negali laikyti pakelęs galvos, tai tu ją atloši ir pats atsisėdi taip labai labai stačiai. Ta prasme, kad nebūtų jokio pasilenkimo ir aero pozicijos, tada na, bent jau turi matymą, kas vyksta. Tai tokie šiaip visai įdomus potyriai. Tai ką aš mačiau dviratininkai daro, aišku, čia nėra tokio vieno sprendimo, bet vienas dviratininkų labai įdomiai, jisai pasiėmė, sustojo kažkur viešoj vietoj, pasiėmė tualetinio popieriaus, pasikišo po smakru ir čia apsisuko su izolke, ta prasme, kad laikytųsi. Ir tada, nu, toks stabilizatorius. Geras. Kitas labai įdomiai iš ankstesnių varžybų, jisai su dakteipo apsisuko aplink galvą, ir tada kitą dakteipą prisiklyjavo prie nugaros, kad visą laiką būtų atloštas. Tau nekilo minčių kažko tokio pamandyti? Ne, gal kadangi žinau, kad artėja finišas, tai aš jau galvojau, kaip nors tą nesilaikančią galvą atvažiuočiau, bet jeigu reikėtų ilgiau važiuoti, tai jau reiktų galvot. Ką rinktumės, tualetinį popierių ar dakteipą? Žinok, net nesivaizduoju, nes jausmas tikrai beviltiškas. Tu negali, pavyzdžiui, pakentėti. Čia nėra pakentėjimo klausimas, tiesiog galva nesilaiko. Tai būtų įdomu.
Okay. Gal perinam prie šiek tiek malonesnių dalykų, tai maistas, visą laiką smagu kalbėti apie maistą ir žinom, kad ištvermės sporte tai gali būti tas viską keičiantis dalykas, kur arba sulūši, arba kaip tik išsigelbėsi. Tai koks buvo tavo mitybos planas, kokia strategija ir ar pavyko to laikytis? Gal reikėtų pradėti, kad visiškai sutinku, kad maistas yra vienas esminių lemiančių dalykų. Ir tuo pačiu reikia konstatuoti, kad tai turbūt yra vieta, kur yra mažiausias pasiruošimas ir mažiausiai dėmesio skiriama. Nes, kaip ir minėjau, antros vietos mityba akivaizdu buvo visiškai prasta. Tai tikėčiau, kad ir visos kitos vietos labai keistus pasirinkimus darė. Aš savo ruoštų turbūt daugiausiai patirties atsinešu iš 24 valandų lenktynių, kur mes kažkada su Andrėjom Dulgovu buvom ir pasaulio, ir Europos čempionai. Tai mes jau žinojom, kad geriausiai yra skystas maistas, nereikia padauginti, nes yra toks labai keistas žmonių įsivaizdavimas, kad jau čia reikia ėsti kaip keuliai. Tai nereikia, ta prasme, nes tu šiaip esi pakankamai žemam aktyvumo lygyje ir tau pakanka ten 300-400 kalorijų per valandą tikrai per akis. Tai mano strategija buvo tokia, kad aš viską vežiausi, man reikėjo tik vandens. Tai tas viskas, tai yra, na, milteliai, žinoma, kuriuos ten skėdžiausi į gertuvės. Savo kamilbegės laiką turėjau grino vandens, nes tikrai vandens labiau norėjosi negu visų tų saldintų gėrimų. Ir aišku, na, ilgo grojimo, ne ten kažkokių cukrinių angliavandenių, bet labiau ilgo veikimo. Ir turėjau aš dar visokių skonių paivairinti ten batonėlių. Tai aišku, antroji paroj, kaip čia pasakyti, nebenorėti viso to valgyti, tada pradedi pat save, kaip čia pasakyti, išsukinėti, kad tik nereikėtų, nes tikrai visą laiką būna tas pats, tai yra nuo tiek daug anglių paleidžia vidurius, pilvas ten visiškai groja maršus ir tu negali savęs prisiversi dar dėti į burną, bet šiek tiek tada bandai maišyti su ten bananais, pas juos labai tokie smagus maži bananiukai, žiauriai kaloringi, labai labai saldus. Dėl plantano banano, ne? Jo. Mhm. Ir visą laiką naktį aš turiu kokį nors ten keistą dalyką. Pavyzdžiui, šį kartą buvau pasiėmęs tokius labai labai miltinius sausainius, kurie visiškai užsivelia burnoje. O kodėl? O dėl to, kad naktį tu turi kuo užsimt. Nes jeigu tai būtų va, tiesiog gelis, tai tu gelis, žinai, suvalgiai ir važiuoji toliau. O su tuo sausainiu ten kramtai, tau ten užstringa tas su vandeniu plaunės. Ir toks, nu, gaunasi, kad tu užsiemęs, turi ką veikti. Budrumą šiek tiek. Jo, budrumą labai išlaiko. Na, o kalbant tada apie naktinę mitybą, tai gal šiek tiek ir sumažindavau tą kalorijų skaičių, bet turėjau 4 gelius su kofeinu, kuriuos sau leidau gerti tik tais tamsoj, yra būdų kartus tai gavosi apie 10 ir maždaug 3 ryto. Tai nebuvo jokios ten kofeininės tabletės ar ten kažkokie stimulantai, tai buvo tiesiog, na, paprasti dalykai. 2 geliai per naktį, ne? Jo. Ir taip labai įdomiai, nes tas gelis jisai tokio labai aiškaus grojimo, ten 2 valandas pagroja ir tiesiog iškart išjungia. Tai vat reikia būti pasiruošus. O šiaip skaičiavai kalorijas arba angliavandenius, ar buvo, kad, tarkim, žinai, kad reikia suvalgyti ten 3 gelius arba ten 2 sausainius? Oi, ne, tikrai ne. Tiek klausiai savęs, kūno? Jo, labiau klausiau kūno. Ir tas 50 valandų šiaip turi tokią savybę, kad tu tikrai pasiklysti laike. Ten pirmas 12 valandų gali ten sekti, kad ten valanda, pusvalandis, o po to tiesiog tu gyveni gyvenimą. Ir tas gyvenimas šiaip labai labai malonus, nes tu esi tokiam mikro pasaulėlė, esi tu, dviratis, tavo visa virtuvė su tavim ir keliauji. O toks techninis klausimas, tu nusprendi viską nuo pat pradžių vežtis su savim, nors buvo galimybė palikti vienoje stotelių kažkokį maistą? Ne, kadangi tai yra self-supported, tai tau negali. Nieks negali nieko padėti. Tiesiog tuose kontrolės punktuose buvo galimybė visiems dalyviam vienodai pasimti ten bananų, čebatos, ten kažkokių sausainių, ten vandens, jo. Ok. Tai skaičiavai, kiek kilogramų papildomų vežėsi nuo pat pradžių? Svorio nesvėriau, bet aš jaučiu, kad mano dviratis vis tiek buvo vienas lengvesnių. O lengvumas atėjo turbūt iš to, kad aš labai labai kritiškai vertinu, ko man gali reikėti. Nes šiaip tai tu gali sugalvoti, kad tau visko gali reikėti. Tau gali reikėti ir ten, ką žinau, dar ten kažkokių šiltų rūbų ir atskirų akinių ir ten
nuo muskitų ir ten saulės kremo ir kažkokių ten dar vaistų ir, na, tikrai žmonių ten fantazija yra beribė. Aš kartais pasižiūrėdavau kitus dalyvius ir aš galvoju, o ką jūs čia su šituo viskuo veiksit? Tai šiaip saulės kremo neprireikė? Aš saulės kremo pasitepiau prieš startą ir turbūt blogai padariau, nes labai labai sausa, labai daug dulkių ir aš tiesiog buvau iš karto juodaodis. Aplipai, ne? Tai dabar, jeigu keistum kažką, tai šito atsisakytum? Jo, galbūt šito atsisakyčiau, nes tikrai, man atrodo, natūralus, natūrali oda, jinai ir geriau kvepuoja ir tikrai mažiau purvo renka. Okay. O 50 valandų ant dviračio, nu, nepabėgsim nuo šito fakto, tai yra labai daug. Didžiai laiko dalį šiaip buvai vienas su savo mintim, koksai buvo ryšys su civilizacija, kiek tenais ar žmonių, šiaip sakyti, nu, tankumas tikrai didelis, bet ar būtent trasoje, tarkim, mačiau video irgi keli, kad vaikai bėga, bet jo, koks buvo ryšys? Tai ryšys labai intensyvus, žmonių tikrai labai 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 daug. Bet kas įdomiausia, kad tu važiuoji kažkokių džiunglių tą keliu, pakylė aukštai kalną ir jau atrodo viskas nieko nebus, o ten kaimas, vaikų, žodžiu, pilna, ta prasme, gyvenimas vyksta. Išvažiuoji asfaltuotą kelią, automobilių beveik nėra, yra ten sunkvežimiai karts nuo karto pravažiuoja, bet žmonės eina kaip pas mus vat, Gedimino prospektų savaitgėlį į vieną pusę ir į kitą pusę. Ir tu net neįsivaizduoji, kur jie eina, bet visi keliai pilni žmonių, ta prasme, neįtikėtina. Na ir aišku, visi tie žmonės pamato mzungų, mzungų tai yra baltodis, nu tai negi taip vat, tiesiog jisai ir praeis. Ir visi good morning. Ir tas good morning yra jokinga, nes Ruanda 2019 metais per vieną naktį priėmė prezidento įsaką visą pradinį ugdymą vykdyti anglų kalbą šalyje, kur nieks nekalba angliškai. Mhm. Tai oficialiai jie mokosi anglų kalbą, de facto moko tik tais good morning, give me your money. Ta prasme, tokie dvi frazės. Ir kitas toks aspektas, kadangi ne sostiniai ten pakraščiuose, na tikrai ten yra ta tikroji Afrika, kurią tu matai per Discovery Channel, kur vaikai basi, be rūbų, futbolo kamalio nei vieno nemačiau tikro, visi žaidžia ten su kažkokiais ryšulėliais ir kai jie ant tiek nieko neturi, jie net neturi materializmo ir jiem nieko iš tavęs nereikia, nes jie net nesupranta. Na, jeigu taip labai stereotipiškai kalbant, tu vat, būtum kokio nors ten Rumunijoje ar ten Baltarusijos kaime ir sutiktum ten kokius pacanėlius, nu, tu vat, jaustum, kad gali būti kažkoks galimas konfliktas. Kodėl? O dėl to, kad jie iš tavęs kažko nori. Jie nori tavo kažkokio materialaus gerbūvio. O ten jie net nesupranta, kad yra kažkokia atskirtis va, to materializmo ir jie neturi iš tavęs jokio poreikio. Tai gaunasi, kad toksai visiškai humaniškas bendravimas, nes jie tiesiog nori, kad tu nusišipsotum, kad tu pasisveikintum, kad tu ten ranką jiem iškeltum ir jie klykia ten iš laimės be proto. Bet aišku, tu negali su kiekvienu sveikintis ir rodyti dėmesio, nes na, tu tiesiog labai labai pavargsi. Ir vat kalbėjau su varžybų laikytų favoritų vokiečių, kuris na, nusiemė, kaip pasakau, tai jisai sakė, bet irgi jam vienas iš tokių veiksnių, tai sako, aš tiesiog pavargau nuo žmonių, nuo to nuolatinio kabinėjimosi. Aš kadangi atvykęs, nusipiešiau maršrutą ir pirmą dieną išvažiavau iki galį ir pataikiau į tokį šaršalyną ir aš taip galvoju, oi, gal aš ne čia važiuoju, bet aš labai labai po to supratau, kad labai gerai, kad aš ten pataikiau, nes tai buvo būtent taip, kaip buvo visas varžybas. Ir tada tiesiog tu išsijungi aplinką, man kaip intravertui labai lengva išsijungti aplinką ir tiesiog ignoruoji viskas, kas vyksta aplink tave. Tai šiek tiek padėjo tas toksai pirminis iššokimas į chosą, ne? Jo, ir tikrai nerekomenduočiau va, taip iš lėktuvo iš karto važiuoti, nes vien tas kultūrinis skirtumas labai labai negatyviai paveiktų. Mhm. Nu, o kas liečia kitus dalyvius, tai turbūt tik tais vat, tą pirmąją dieną daug kartų su visais kalbėjau, tikausi, o tada, kai pirmą naktį susitikau lyderį ir išsiveržiu į priekį, tai galima sakyti daugiau nieko iki finišo ir nebemačiau. Mačiau tik tais tiek, kiek išsitraukdavau telefoną, pasižiūrėdavau mūsų tuos sekiklius ant žemėlapio, kur yra kiti. Mhm. Tuo pačiu metu vyko Atlas Mountain Bike Race, ten irgi dalyvavo vienas lietuvis, aš vis pasižiūrėdavau, kaip ir jam sekasi ir va taip pat keliavau. Tai nuobodu nebuvo?
Ne, žinok, paradoksalu, bet tikrai nėra nuobodu. Nėra nuobodu, nes man atrodo, čia yra būtent ta vieta, kai tu supranti, kad tai yra gyvenimas. Nu, ta prasme, mes visi skirtingai suprantam, kas yra gyvenimas. Kai kam gyvenimas yra ten Basnavičiaus gatve eiti ir ten žiūrėti aplinkinius, kai kam gyvenimas yra turėti nerealų automobilį. Man gyvenimas yra, kai nėra laiko, pinigų, resursų ir tu neturi vat, jokių dimensijų, kurios tave, kaip pasakyti, ribotų. Ir vat, ant dviračio tas judėjimas būtent ir yra tas gyvenimo gyvenimas. Man atrodo, tu labai gerai įsilietum į tą afrikiečių kultūrą, kur vat, irgi labai žavu žiūrėti, vat, kaip tu pasakai, kai tuos vaikus, kur jiem užtenka pakeltos rankos, šypsenos kažkokios, kad jie būtų laimingi ir jie neįsivaizduoja apie tai, ką galima turėti ir jiem to net nereikia. Tai jo, gal iš dalies šitokia paralelė yra, kad kai sėdi ant dviračio, tu nu, nieko daugiau ir neturi, tu atvažiuoji, turi tikslą kažkokį, galbūt net ir jo neturi ir mėgaujasi tuo. Jo, tiesą sakant, aš kažkaip apie tą vat, finišą, ten tą pasiekimą, kad man čia jo reikia, aš niekada ir negalvojau. Aš labiau galvojau, nu vat, kaip yra nerealu, kad kažkokiais 2023 metais kažkokie iš Lietuvos atvažiavę Baltieji Mzungu gali vat, taip vat, su visų pasauliu, žinai, kažkaip bendrauti. Nes man irgi, kas dviračių sporte patinka ir kodėl vat, važinėti tas skirtingas šalis, tai, kad tu atvažiuoji, na, kokią Mongoliją, pavyzdžiui, ten susitinki dviratininkus iš viso pasaulio, tu niekada gyvenime jų nematėjai, jie tavęs irgi nematė, mūsų kultūros niekada nebuvo susitikusios, mes valgom skirtingą maistą, skirtingą kalbą kalbom, bet mes užėmom dviračio, mes suprantam, kas turi ką daryti, kas per situaciją vyksta, kaip reikia ją reaguoti, toks, na, gaunasi, na, kaip muzikantai, ar ne, kurie ten susitinka ir jie vat gali kažką su džeminti. Ir viskas atrodo netikėtai, bet įgauna prasme. Jo, jo. O vat dabar tai pasakyti įdomu, su kokiais lūkesčiais šiaip važiavai iš tos varžybas? Nes, sakai, vat apie finišą negalvojau, bet... Jo, nu tikrai neslėpsiu, jeigu skrendi kitą pasaulio galą, tai ten pabandyti, pažiūrėti kitais metais grįšiu, gal pasistengsiu, man taip netinka. Man labai turbūt dėlį poveikį turėjo tėvuko mirtis, nes jisai organizavo tokį motociklų važiavimą aplink Lietuvą, kuris ir dabar vyksta. Ir mes visą laiką galvojom, kad okei, būtų smagu padaryti ir dviračiais važiavimą aplink Lietuvą. Ir vat mes taip kokius 5 metus pašnekėdavom prie pietų stalo, kad darytume. Ir tada taip, op, ir tėvukas mirė. Ir kas buvo, tai tais pačiais metais pasiėmiau pusbrulį ir mes iš karto aplink Lietuvą ir apvažiavom. Nes aš supratau, kad nieko negalėti dėlioti, nes rytoj tas gali tiesiog nebūti. Mm. Tai vat važiuodamas į Ruandą, tada, kai aš užsiregistravau, aš labai rimtai visą tai pažiūrėjau, praleidau mėnesį Ispanijai, važinėjau naktimis, kalnais, tikrai labai dėkingas dviratininkų bendruomeniai, kurie su manim buvo ir kurie palaikė kompaniją, grįžau į Lietuvą, tas pats, po 5-6 valandas per sniegus, ir aš tikrai ten važiavau gerai pasirodyt. Aš nesakau laimėt, aš sakiau, kad taip pasirodyt, kad suprasčiau, kad padariau viską. Taip. O pačiose varžybose buvo kažkoksai lūžio taškas, kur taip jau pradėjai gal ir pats save kvestionuot, ką tu čia darai, kiek čia liko? Ne, žinok, man tie lūžio taškai buvo, kai man buvo 18, ten 22 metai, kai aš ten kiekvieną kartą dramą, kaip skauda, kaip čia aš tuoj mirsiu ir iš viso ką aš čia darau, kodėl čia man to reikia. Dabar, kai man jau 41, aš kažkaip jau suprantu, kad na, visų pirma, tai skausmo nebėra. Man tikrai neskauda, tiesiog yra sunku. Mhm. Ir tu, vat, nu, negaliu važiuoti greičiau, bet tai nėra, kad man dabar čia skauda, plešia, aš čia toj nugriūsiu ir čia pasaulis, žodžiu, mane prarys žemės skradžiai. Tai tokių, kaip pasakyti, minčių, kad ką aš čia darau, tikrai jau kuris laikas nebėra. Ir man atrodo, čia ateina iš tos tokios jau harmonijos, kai tu supranti, kad nu, čia ir yra tavo gyvenimas, tu čia ir gyveni, ta prasme, jeigu turi kažkokių problemų, tai tu savo sakyk, kodėl čia reikia kitus kaltinti arba galvot, kad čia kažkas tave įstumia. Ne, tu pats susimokėjai, atvažiavai, tai dabar mėgaukis, prašau, va, labai norėjai. Bet taip nuo širdžiai iš tikrųjų pavyko mėgautis? Jo, tikrai pavyko, nes tikrai ne pirmą kartą tą darau ir tikrai nedarau tą dažnai dėl tos pačios priežasties. Aš kai pabandžiau pirmuosius ultra ištvermės renginius, 24 valandų, sakykim, taip, viskas yra all right, visi gali. Taip, naujus metus švenčiam, vakarėlius, visą parą nemegot, nėra sudėtinga.
Sudėtinga yra antrą naktį. Ir ta antra naktis buvo patirta ne kartą. Ir tie patyrimai, na, man sufleravo, kad tai yra labai labai nesveika. Ir aš nenorėčiau čia su tom varžybom save taip po 5 metus sendinti. Tai dėl to ir nedarau to dažnai. Bet jeigu darau, tai jau darau tada nuoširdžiai. Okay. O ta antra naktis, aš vis tiek įtariu, kad aš nesu gyvenime net priartėjęs prie 50 valandų sporto, tai aš galiu tik tai spekuliuoti, bet labai įdomu tavo patirties, kaip tenais su reakcijos laiku, su apskritai smegenų veikla jau tokiu momentu, jau antrą dieną, kaip ir gal net ir knapsėt pradedi. Jo, kaip ta antra naktis atrodo nemiegota? Gal geras anonsas iš tikrųjų būna po pirmos paros dieną, kas labai šiaip keista, vat kokią taip antrą valandą toks pokaitukas pradeda imti, bet taip rimtai pradeda imti, kad tu tikrai norėtum užmigti. Ir jau tu dieną supranti, kad pala, kodėl man čia viskas taip, na ir tada ateina antroji naktis. Tai antroji naktis, man atrodo, yra lūžio taškas. Lūžio taškas, kai na, labai išsiskiria tie gebėjimai susitvarkyti su savim. Nes tikrai čia nebegroja tavo kojų raumenis ar ten kitos savybės, nes jau visi susivienodinę būna tuo metu. Klausimas tik tai, kaip tu sugebi judėti. Tai dabar tas judėjimas, aš tikrai neneiksiu, kad jis yra pavojingas. Pavojingas, nes tau kiekviena kelio dalelė, kiekviena furnitūra, kuri tik tai kokia sublizga, tau iš karto taip ten paleidžia haliucinacijas ir fantaziją, kad tu net nelabai supranti, ką tu matai, bet tu matai viską, nuo žmonių, kūdikių, gyvūnų, net kažkokių abstrakcijų, kurių net negali vardinti, kas vyksta. Bet kadangi tai nėra pirmas kartas, kaip sakiau, pirmą kartą tai man tikrai buvo baisu, aš net bijodavau leisęs nuo kalno, nes aš suprantu, kad aš nesuprantu, kas vyksta. Nu, ta prasme, aš žinau, kad aš važiuoju nuo kalno, bet aš negaliu vertinti, vat, ar čia didelė duobė ar nedidelė, šitas posūkis vat, staigus ar nestaigus. Nu, tokių labai daug būdavo klausimų, kurių savo neturėjo atsakymų. Dabar aš, kai turiu atsakymus, aš raminkė, čiagi viską hiperbolizuoja, čiagi haliucinacijos, taigi, o ko tu tikiesi, antrą parą važiuoji, tai tipo ne, ten bus viskas ant sofos, va sėdžiu, žiūri Netflixą. Tai ne, tai va, taip ir bus. Ir tas buvimas turi daug tokių dedamųjų. Tai A, tai tikrai haliucinacijos, labai stiprios. Antras yra toks, sakyčiau, ir čia man visą laiką tas pasikartoja, toks susidvejinimas, toks labai atsiskirimas, atrodo, va, smegenis cirkuliuoja kaip kažkoks operacijų centras, kūnas yra atskiras, ir aš iš viso net ne ant dviračio važiuoju, dviratis ten kažkur šone, šalia važiuoja. Šituo atveju labai vaikai stiprią rolę sužaidė, taip šiandien, būdų mano vaikai šalia važiavo, ir važiavo draugas toksai Ratkevičius. Ir vat mes tokiu būreliu važiuojam kartu ir šnekam, ir aš suprantu, kad ne, aš iš tikrųjų važiuoju vieną, aš čia kažkai nesąmonė, bet aš to neneigiu. Neneigiu, nes aš žinau, kad man tai padeda. Ir tada tik tas padėjimas yra ir kodėl vaikai, man atrodo, dėl to, kad tas pokalbis ir jisai yra garsus, jisai nėra mintyse, jisai vyksta labai intensyvus apie skirtingas temas. Nes jeigu tu nors kiek susikoncentruotum, pavyzdžiui, vieną mintį arba vieną ten kelią, tai yra tie mikromiegai, kurie gali trukti iki kelių sekundžių ir tu tiesiog užmigsi ant dviračių. Ir šeštos vietos užėmėjas irgi dalinosi finišiai, rodė, kad jisai 2 kartus griuvo vat, nuo tokių mikromiegų, kur jisai tiesiog sekundai vat, išsijungia ir nu, ten pasirodo poskis ar akmenėlis ir nukrent. Tai man tokių mikro išjungimų nebuvo, nes aš labai stengiausi intensyviai bendrauti su savo kompanionais, žinodamas, kad jeigu aš tik susikoncentruosiu, iš karto krisiu. Ir tas tęsiasi turbūt iki saulėtekio. Saulėtekį vėl kažkaip išlenda ta saulė, vėl kažkaip išryškėja vaizdai. Aišku, judėjimo greitis tai yra na, tikrai labai sulėtėjęs antrą naktį. Aš kaip tik norėjau klausti, ar nebuvo kritimų kažkokio ar tokio akimirkom, kaip haliucinacijos, kai šiek tiek nebesupranti, kur esi, bet išvengiai? Ne, žinok, tikrai išvengiau ir čia vėlgi aš galvoju, yra tas lietuviškas privalumas, kai mes važinėjom ant sniego, tu išmoksti ant to dviračio atsipalaiduot, nes dažnai kritimas būna tada, kada tu, pavyzdžiui, bandai paneigti gamtos dėsnius. Na, vat ir kalnų dviračiuose labai labai dažnas kritimas būna, kai leidžiasi nuo kalno ir staiga, na, ten yra kokia nors kliūtis ir žmogus spaudžiant stabdžių ir kas gaunasi, tada tavo traukos vektorius eina žemyn, o tu bandai priešingą kryptim atremti tą jėgą. Nu, tada ir gaunasi jėgų
kaip pasakyt, perkrovos ir tu neišlaikai dviračio ir krenti. Tai mano pamoka yra tokia, kad tu turi pasiduoti tam vadinamam flow. Tai yra, tu nuo kalno važiuodamas, tu vis tiek neįsibėgėsi iki 100. Ta prasme, mano maksimalus greitis buvo 80. Tai, ta prasme, tai nėra, kad tu, vat, jau kai jau važiuosi, tai ten iki 120 ir jau tada turi stabdyti, nes važiuotum dar 140. Ne, yra ribinis greitis, tu įsibėgėjai ir daugiau nebevažiuoji. Tai net ir jeigu tai yra nuokalnė sudėtinga, tu žinai, kad kažkur vis tiek bus ribinis greitis ir jisai šiaip nėra toks jau didelis, kaip gali atrodyti. Nu, ten kokie 50. Ant 50 tu dar gali tą dviratį suvaldyti, pašokti, apsukti, nu, ta prasme, jisai tikrai yra gyvas. Ir tas važinėjimas per sniegą, per ledą, tokio įneša, žinai, gebėjimo taip plastiškai pažiūrėti į aplinkybės ir labai toleruot, pavyzdžiui, slidimus, nes irgi matosi, kad kurie nesusidūrė su sniegu ir ledu, juos labai stresuoja, vat, jie slysta, jie iškart bando taisyti situaciją, o kartais nereikia, tiesiog leisk, tegu slysta. Čia geri visai gal tokie net ir praktiniai patarimai žmonėm, nes aš įsivaizduoju, kad vis dar gal Lietuvoje nėra labai daug žiemą minančių, yra jau tik tai tie entuziastai, kurie tą daro metai iš metų, nes dauguma tikriausiai ir bijo. Tai gal čia tokie irgi patarimai, kad nėra gal toks baisus, tiesiog reikia labai save ir tą dviratį jausti. Žinoma, kai yra ten plikledžiai ir tikrai yra pavojinga, aš tikrai nesiūlau važiuoti, nes tai yra padinta traumų rizika, bet kai yra šviežiai iškrištas sniegas ir kai saulėta diena, aš labai rekomenduoju visiems tą daryti. Okay. Pažiūrėsim, ar padaugės, na, aišku, dabar klausimas su dabartiniais orais, gal jau nebeturėsim to šviežio sniego, bet pažiūrėsim, ar padaugės dviratininkų žiemą po šito. Na, žinai, kadangi aš važinėjau šiaip visą gyvenimą nuo labai labai seniai, tai tikrai galiu konstatuoti, kad kiekvienais metais daugėja, didėja ta bendruomenė, labiau atsiranda visokių įdomių žmonių ir ateitis tik šviesi. Liuks. Aš paskui labai iš tikrųjų norėsiu dar plačiau šitą temą paliesti, bet dar gal toks paskutiniai štrichai iš šitų varžybų. Tai po tos antros nakties jau neilgai trukus, saulė pakilus ir ta išsvajota finišo linija atėjo. Tai koks jausmas buvo ją kirsti, jau tikriausiai kurį laiką buvai supratęs, kadangi tikrindavai telefoną, kad būsi pirmas, tai jo, kokios emocijos buvo, kaip įvažiavai tą finišą? Pats finišas tai nebuvo kažkoks dramatiškas, tiesiog įvažiavau, ten visi mane sveikino, viskas labai gerai, pasidarėm ten keletą nuotraukų. Ir man turbūt kulminacija buvo vos vėliau, kai aš pažiūrėjau laikrodį ir supratau, kad dabar yra 7:30 ir galvoju, o kaip tik mano šeima važiuoja į mokyklą. Mano žmona šiuo metu turėtų atvežti vaikus į mokyklą ir galvoju, aš jiems paskambinsiu. Paskambinsiu ir kažkaip gal pasidžiaugsim, pašnekėsim. Ir aš paskambinau ir aš išgirdau žmonos balsą ir aš apsiverkiu. Ir jinai su manim kalba, aš negaliu nieko atsakyti. Mhm. Tai va tai patilėjau kokiu 15 minučių ir supratau, kad čia yra finišas. Geras. Labai, net aš pats savos nesusigraudinau ir labai įdomu ir gražu matyti iš tikrųjų šitą emociją, tai vėlgi dar kartą tik tai patvirtina, kad ne kažkokie materialus dalyko, visi šitie emociniai patyrimai yra svarbiausi ir labai gražu iš tikrųjų, kad tokia akimirka buvo. O po finišo jau mačiau, kad ir vakarėlis buvo finišo dalyvių, tai norėjau klausti, ar iš jūsų pavyko ten nusigauti ir jeigu pavyko, tai kaip ten visi atrodė? Jo, tai tą dieną mūsų finišavo gal 5 iki vakaro, nusprendėm daryti finišo vakarėlį. Tai Kenijos atstovai po vieną mažą 0,3 salaus ir realiai išsijungė, tarpsta, iškrito. Mes su Lenku ir Britu likom kaip po dar po antrą. Dar po antrą 0,3. Jo. Ta prasme, tikrai neįtikėtinas būdas efektyviai pašvesti. Ok. Tai 5 tenais ir buvo iš pradžių? Jo. Po to, aišku, daugiau rinkosi. Oficialus vakarėlis buvo realiai po savaitės šeštadienį. Ir šeštadienį sugužėjo daug žmonių. Ir čia tikrai noriu tokį vieną irgi pasidalinti kitiems sukėlusi didelį įspūdį. Tai po varžybų sufinišavus tą pačią dieną tiesiog man paskambino lietuviai, kurie gyvena Ruandoje, sako, žiūrėk, varom. Nu gerai, varom. Jie mane pasiėmė, nusivežė į geriausią restoraną, pamaitino, viską sumokėjo, dovanėlių visokių pridovanojo, prasidėjom, nuostabu.
Čia visiškai nepažįstami žmonės. Jo. Finišo vakarėlis, dėl atvažiuoja tie patys lietuviai, su vėliavelyte, žodžiu, ploja, šaukia ten, žodžiu, apdovanoja. Nu, viskas labai nuostabu. Tada prie manęs prieina organizatorius, sako, kas čia tokie tavo draugai? Ne, sakau, pirmą kartą matau. Ta prasme. Nu, sakau, jo. O tai kodėl čia atvažiavo? Sakau, nu, nes jie lietuviai. Kaip tai? Ir aš tada taip susimaščiau, kad... Ir jis sako, žinai, aš belgas, sako, čia belgų daug. Sako, niekas gyvenime neatvažiuotų manęs palaikyti. Aš sakau, rimtai, o pas mus tai savaime suprantama. Jeigu tu esi lietuvis ir kitas lietuvis kažką daro, tai tu važiuoji palaikyti. Ir tada šitas naratyvas pasklydo po visą dalyvių grupę ir visi, wow, kokia įdomi jūsų tauta, koks yra kultūrinis skirtumas. Ir aš tada pagalvau, nu tikrai, tas Kudirkos... te žydį vienybę yra netušti žodžiai. Geras, nes kaip pagalvoju, iš tikrųjų, kai tam, iš tam tikrų šalių, ypač atvažiavę žmonės, laiko lietuvių šaltais, abejingais tokiais žmonėm, bet turim savi vis tiek tokį artumą ir vienas kito palaikymą. Jo, labai neįtikėtinas faktas. I, koks buvo įsimintiniausias šitų varžybų, įsimintiniausia akimirka ar įvykis? Aš taip nuspėčiau, kad vienas iš paskutinių ką papasakai, gal tas skambutis žmonai, bet... Jo, vienreikšmiškai skambutis žmonai, tai vien dėl to buvo verta važiuot, bet dar labai patiko toks epizodas, atvažiuojam į startą ketvirtą ryto ir aišku ketvirtą ryto, nu tai tu naktį prieš ten irgi nieko nemegojas, nu nes mandražas ten iki ausų. Tai nemegojas, ten greit susiryšęs viską, ten pum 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 pum, atlėkiu startą. Iki starto 2 minutės, ten jau filmuoja, fotografuoja, jau tuoj, aš taip galvoju, nu reikia nusifotografuoti. Ir aš taip, op, neturiu telefono. Eina savo, galvoju, gerai, nereikia, bet galvoju, pala, pala, bet vien dėl saugumo, nu reikia. Aš prižiūrėjau prie organizatorių, sakau, žiūrėk, mano telefonas viešbutį. Sako, gerai, mes startuojam neutralų, tai tu važiuok ir tada grįši mus prisijungsi. Tai aš ten... Padariau viską, ko aš labiausiai vengiau padaryti. Tai yra pulsas ten VO2 max ir kiek eina. Ir aš galvoju, kaip aš nenorėjau. Aš norėjau visą laiką laikyti labai žemas apsukas, kiek įmanoma ilgiau, kad neįjungti tų visų procesų, kurie ten jau degina gliukogenus ir ten raumenis aktyvuoja ir visą kitą, kad kuo ilgiau išlikti tam tokiam endurance režime. Ir vat, neprasidėjus varžybom, aš jau su 107 pulsu ten skrendu nuo kalno, rizikuoju. Lėkiu į viešbučių telefoną, bet po to užtat padariau unikalų klipuką, kaip atvažiuoja peletonas iš priekio su policijos palyda neutraliam startė, nes aš dar juos net ir aplenkiau. Taip, geras. Šitą video gal bus galima net patalpinti, jeigu, jeigu pasidalinsi. Geras, labai įdomi šitą istoriją iš tikrųjų yra. O dabar taip gal jau jo, truputį net grįžtant atgal, grįžtant į Lietuvą, į Ispaniją, 990 km, 50 valandų irgi tas toksai labai labai ilgas ištvermės važiavimas. Kaip tu jam ruošėjaisi? Nes ant popieriaus aš mačiau, kad tavo paskutinis keletą metų mini maždaug 15 tūkstančių kilometrų per metus, kas grubiai tikriausiai jis transliuoja į 10 valandų per savaitę. Na, taip 12. Didutiniškai gal jo, taip aišku bus tikriausiai vienokių kitokių savaičių, bus polsinių. Bet jo, kaip atrodo pasiruošimas šitam dalykui? Na, tai aš turbūt, kadangi visą gyvenimą sportuoju, tai tas toksai gebėjimas užkelt formą arba ją nuleisti yra pakankamai lengvas, nes tu nepradedi nuo sofos, vis tiek ten ir svoris pažiūrėtas, ir na, tu vis tiek supranti, ko reikia, arba save pažįsti, kiek tau reikia to krūvio. Tai aš turbūt išskirčiau kelis dalykus. Pirma, tai aš tikiu, kad pasirengimas yra toks laiptinis, tai reiškia, jeigu norėčiau daug geriau pasiruošti, reikėtų eksponentiškai daug daugiau važiuoti. Nu, bent jau 24 valandas per savaitę, kas yra šiaip neįmanoma. Man per daugelį metų va, tas sweet spotas yra va, apie 12-15 valandų ir aš tikrai žinau, kad aš būsiu labai konkurencingas. Jeigu žemiau, tai tada tu gali būti konkurencingas trumpiem renginiam, ilgiem jau to nepakaks. Dabar apie pačius važiavimus, tai man atrodo logika ta pati. Ruošiesi realiai kaip plento varžybom, didini savo VO2 maksą ir FTP ir ne tam, kad juos panaudot, o tam, kad po to galėtum savo antroji zonui labai greit važiuoti. Tai yra tu keli savo
kaip čia pasakyti, pajėgumą tam, kad po to ramiai važiuojant vis tiek labai greitai važiuotų. Ir čia tikrai galit pasiklausinėti žmonių, su kurie su manim žiemą važinėja ir visi mane keikia, sako, tavo tas Z2, tai eik tu pats važiuok, nes iš ties, kai pasieki formą, tai labai labai esi efektyvus ir labai gerai važiuoji. Tai treniravimas jis yra turbūt toks pats, kaip ir daugiadienėm lenktynėm. Dviračių sporte daugiadienės lenktynės yra turbūt tokia labiausiai nusistovėjęs formatas ir klasika. Tai dažniausiai būna darbo dieną 1,5–2 valandos kažkokio intensyvesnio važiavimo. Aš atkarpų jokių niekada nedarau, nes man atrodo, man tas netinka. Netinka iš metodinės pusės, nes man tai yra stresas. Darbės stresas, namuose stresas gali būti su vaikais ten su šuniu ir dar po to dviračiai stresas. Tai aš jau geriau tada renkuosi kokio nors ten Zwifto varžybas, nesistengiu, ten kažkokioje grupelėje važiuoju, tada patakuoju ar ten kažką padarau. Nu, vat maždaug toks labiau žaidimo principas. Na, o tada savaitgaliais long ride'ai ir mūsų tie long ride'ai tai yra nuo 4 valandų. Iki 4 valandų kažkaip, sakyčiau, net nesiskaito. Bet tikrai nereikia daugiau 6, nes kaip ir sakiau, po to nebėra jokio skirtumo. Ir čia jau iš savo 25 metų važiavimo patirties galiu pasakyti. Tai aš sakyčiau arba daug, arba trumpai ir intensyviai. Ta prasme, kažko per vidurį tikrai nėra poreikio. Ir tie long ride'ai, tai jūs sakyt, tarp 4–6 valandų, ne daugiau net ir neminat. Jo. Ok. O jaučiasi labai didelis skirtumas, pavyzdžiui, tau pačiam, kai, nežinau, ar cikluoji tiesiog, tarkim, tuos V2 max intervalus, darai izoliuotai, paskui darai kažkokį Z2 bloką, jaučiasi gal ir fizinė prasme, ir gyvenimo ritmo prasme, kas labiau vargina, ar kurios treniruotės gal net ir naudos daugiau atneša? Na vėlgi, ta adaptacija dviračių sportui yra tokia ilga metė, kad man dviračiai yra tiesiog integrali gyvenimo dalis. Man labiau būna kiti dalykai, kai aš nuvažiuoju komandiruotę, kur nors ir tikrai nėra galimybė važinėti dviračių, man toks jausmas, kad aš sergu, aš kažkas su manim negerai, toks, nu, kažkas yra blogai, aš pražiuoju dviračių ir vėl apsiramina, viskas grįžta į savo vietas. Ir kai man prieš porą metų darė kelio operaciją ir aš ten kelis mėnesius buvau be dviračio, tai man toks jausmas buvo, kad, na, tikrai, kad čia gal kokį jau vėžį turiu. Nu, ta prasme, neįtikėtina. Aš kaip tada pagalvojau, aš tiesiog gyvenime nesu buvęs be sporto. Ir tas, va, pseudo natūrali būsena, tokia gaunasi neįprasta būsena. Tu tiesiog negali joje kažkaip gyventi. Blogai miegi, blogai valgai, ten viskas blogai. O kita pasiruošimo dalis, kuri, na, bent jau man tai dabar yra kritiškiausia, net nevažiavimas dviračių. Dviračių tai tikrai aš ten, kaip pasakyti, važiavau ir važiuosiu, bet su metais labai labai didelė svarba ateina jėgos pratimų ir aplamai salę bendrai. Visas kor ir ten lankstumas ir visa kita. Ir aš sakyčiau, netgi paskutinių mano keletos metų rezultatas, tai yra ne iš dviračio, o iš tai, kad aš papildomai darau visokius gėjiškus pratimėlius, ten be svorių rankelės kilnoju ir pakel dar negaliu. Ir žiūri šalia sėdžius močiutės ir jos lengviau viską daro. Taip, taip, taip. O šiaip koks tavo ryšys su traumom yra, nes dviratininkai yra linkę dėl to, kad jo nėra tos ašinės apkrovos, nedirba su svoriais dažniausiai, tai ir į traumas yra linkę labiau. Tai koks tavo ryšys su traumom ir kaip tu su to kovoji gal? Ar... Na, aš ją gal savo panuošiu, nes man atrodo, kaip tik visi traumuoti ateina į dviračius, nes jau ten ir bėgiko kelias, ir ten dar kažkas, ir mes visus labai plačiai išsiskėtę rankom priemam. O jeigu iš tikrųjų, tai nu, tos traumos, tai nu, turbūt pirma trauma ir čia visiems yra, tai disbalansas. Ir tas turbūt vėlgi, kol tu esi jaunas, mažiau jaučiasi, po to tas labiau ryškėja. Ir viskas, aišku, karo, kaip čia, ir mūšių randai. Randai nuo asfalto, nuo kritimų, tai... Vat visi tie lūžiai, pernai vat raktikaulio lūžis, irgi birželio mėnesį lygioje vietoj, prieš tai vat kelio tą operaciją, tai čia viskas yra iš varžybų. Ir kartais, kaip pasakyt, kaip visada, tai vyksta netikėčiausių momentų, kai tu net neįsivaizduoji, kad čia gali būti rizika ar ten dar kažkas. Ir priėmi tai kaip žaidimo taisyklės, žaidimo dalį kažkokią, ar manai, kad galima tokių dalykų išvengti? Ar čia... Ne, aš galvoju, čia jau yra statistika. Ta prasme, aš tikrai nerizikuoju, aš esu labai konservatyvus, nes ir turiu 2 vaikus, ir šiaip kažkaip nebelabai kristi mėgstu, ir kaip pasižiūriu, kaip kai kurie jaunimas važiuot, galvoju, o, vaikeli, tu dar
kada nors įvertinti savo sveikatą. Bet man atrodo, čia jau yra statistika, kai tu pravažiuoji ten per metus vos 15 tūkstančių kilometrų, tai vieną kartą jau reikia ir nukrist. Tai vat aš vidutiniškai turbūt krentu nu kokius 2 kartus per metus. Profilaktiškai. Ir tada gaunasi, kad kas kokį 4 kartą taip gerai nukrenti, kad jau vat, reikia atkrapštyti nuo asfalto. Bet tas atkrapštimas man dažniausiai būna toksai, kaip rusai pasako, bijot, značit liubit. Tai man irgi, aš kiekvieną kartą, kai nukrentu, man tada toks būna labai labai įsikabinimas, kad aš tikrai be to negaliu ir nepaleisiu. Okay. Čia kas nelabai gal supranta rusiškai, tai muša, bet myli. Jo, jo. Turim ir buityje tokių atvejų. Jo, jo, čia tokių būna paradoksalių dalykų. Taip, okay. Bet, vat, kaip sakėjai, labai tave kaip ir psichologiškai stipriai paveikia tas, kai negali kurį laiką sportuoti, nes nu, dviratis tikriausiai yra neatsiejama tavo gyvenimo dalis, tai vat, kaip tu su tuo psichologiškai kovoji, kai žinai, kad tam tikrą laiko tarpą negalėsi to daryti? Žinai, kadangi tai jau būtent yra integrali gyvenimo dalis, na va, taip, aš į dviračius nežiūriu kaip į sportą, na va, ir kai, kaip pasakyt, kažkas, nu, taip labai metodiškai bando su manim diskutuoti, labai dažnai nusivilia, nes, nu, come on, tu turėtum viską žinot. Jo, aš gal ir žinau, bet lygiai taip pat tada pakalbėkim, žinai, apie gyvenimo būdą ir ten sveikatingumą, ten irgi yra labai daug teorijų, modelių, formulių, tyrimų ir ten tu gali iki nugrivimo, kaip pasakyti, savo, pavyzdžiui, miegą apkalbėti. Bet man dviračiai yra tokia sudėdamoji dalis, lygiai taip pat kaip vat, išsivalai dantis, nueini į darbą, išvedi šunį ir išvažiuoji dviračiu pasivažinėti. Tai aš labiau sakyčiau, kad nu, man tai yra turbūt mano pačios asmenybės toks sudėdamoji dalis. Ir kai tą išėmi, tada jau nebesu aš. Nes jau čia yra kažkoks žmogus, kuris neturi va to vieno elemento. Tai sakykim, kad tas treniravimasis man niekad nekelia nei streso, nei ten kažkokio, va, kad nenoriu mint. Labai dažnai tarp dviratininkų, ypač tarp pradedančių, kurie ten labai užsikrečia, labai nori, ten lekia ir po to birželio mėnesį atšalimas. Oi ne, ten nebenoriu. Perdega. Jo, tai man kažkaip to jau seniai nebėra. Okay. O šiaip, vat, kaip dviratininkas, entuziastas ir kai, nu, tai yra tavo gyvenimo dalis, kaip tu matai dviračių sportą Lietuvoje? Jau vis tiek 25 tikriausiai metus kažkur su kitos pedalus. Kaip dabar atrodo, atlyginant ir su pasauliu, nes visai nemažai tiesiog matai ir gyvai, ir akivaizdu ten ir socialinių medijų visur. Tai kur mes dabar esam, tiek ir varžybų prasme, sakykim, tiek ir mėgėjų lygio prasme? Jo, tai... Nu, čia tokie paradoksalūs dalykai, ten kokie nors garbingi dėdės retrospektyviai pažiūrėtų, ten sakytų, oi, ne, mūsų šlovės laikai, čia na, olimpiniai medaliai buvo praeity, dabar čia nieko nėra. Aš tai nesutinku. Aš nesutinku dėl to, kad jeigu pažiūrėti, pagaliau mūsų dviračių sportas yra ne tik sportas, o tai yra gyvenimo būdas. Nes dviračių sportas tai yra tik tais labai toks siauras, na, atvejis, kaip žmogus gali su tuo dviračiu leisti laiką, bet tu gali dar ir būti hipsteris, gali važinėti fiksų, gali turėti vaikus, kurie važinėja dviračiais, gali užsimti minam 100 iniciatyvą moterų. Ta prasme, yra labai labai platus spektras, ką su tuo dviračiu gali veikti. Tai man atrodo, mes dabar pagaliau esam tikra vakarų Europa, kur žmonės turi vietos, ką veikti tam dviračių sportui. Nes anksčiau arba tu važiuoji, taip sakykime, olimpinės tas distancijas, arba tavęs iš viso čia nėra ir laukiščia, tavęs čia ne vieta. Tai man tas labai labai patinka. Antras dalykas, na, mes linkę vėlgi tokiai saviplakai, čia lietuviai, čia mes tokie paprasti, čia mes kažkokia periferija, čia mūsų tik 2-8 milijono ir, nu, žodžiu, kaimiečiai. Bet jeigu eilinis kaimietis nuvažiuoja į pasaulinės Afrikos prestižiškiausias ultra ištvermės varžybas ir gali visus pakratyti, tai ką gali bet kuris kitas? Tai visi gali. Tiesiog mes labai dažnai randam priežasčių, kodėl mes to nedarom. Nu, ten nėra pinigų, nėra laiko, ten dar kažko. O realiai mes tiesiog esam labai labai užsiblokavę. Tai vat, man atrodo, kad tų blokų vis mažėja, vis daugiau važiuoja į pasaulį ir tikrai patirtis visų būna kosminės. Tai man atrodo, ir aš vat ką jaučiu tokią vat misiją ir norą, tai ne apie save kalbėt, o kalbėt apie tuos žmonės, kurie dar nėra iki galo savęs, kaip pasakyt, nu, vat, atradę, ką jie gali iš tikrųjų padaryti. Na, nes, žinai, mes čia dabar gyvenam McDonald'ų ir ten degalinių laikais, kai kas 5 kilometrus pilna valgyt cukraus ir ten
visko ir mums atrodo, kad mes negalim kažko, bet aš žinai, turiu senelį, kuris, nu, kurio nebėra, bet jisai paauglys grįžo iš Sibiro. Ir vat aš klausiau, kaip tu grįžai? Kur tu mėgoji, ką tu valgiai? Sako, nepamenu. Nes tu supranti, kad jam buvo nesvarbu tas valgymas ir tu supranti, kad fiziologiškai tu irgi nesi ten kažkaip transformavęsis ir pasikeitęs. Tu esi toks pat žmogus, tiesiog tu savęs daugiau nebetveri, nebeparodai savo gebėjimų gyventi. Tai mūsų dviračių bendruomeniai, kiekvienais metais vis daugiau žmonių. Šiuo metu, jeigu nuvažiuotum į Ispaniją, ten visiška kolonija. Mes jau pernai juokėmės, kad vasario 16 reikėtų atsivežti lietuviškus pasus ir padalinti vietiniam, kad jie tiesiog priimtų realybę, kad mūsų ten daugiau negu bet ko kito. Ir mūsų renginiai yra nuostabus. Ta prasme, yra labai plataus spektro ir gali pasiruošti bet kokiam pasaulio lygio varžybom čia Lietuvoje. Liuks, tai po truputį mažėja pasiteisinti daugėja galimybių, ne? Taip, labai geras apibendrinimas. Okay. O šiaip per tuos 25, sakykim taip, dviračio minimo metus, ar pastebėjai ir kultūrinius kažkokius pasikeitimus, nes aš dažnai girdžiu istorijas, kai anksčiau būdavo, kad keliuose mini, ten tave apspjaudo iš mašinų, visą laiką purškė, aš esu gavęs ir patsai langų valiklio, bet jo, judam kažkur teigiamą linkmę šitoje vietoje, ar ne? Jo, dviračiai yra toks geras lakmusas mūsų pamatuoti lietuviškai kultūrai. Ir turiu konstatuoti, kad iki COVID-o mes buvom na, labai smarkiai pažengę tolerancijos ir lygiateisiškumo, bet deja per COVID-ą žmonės vėl tokį didelį žingsnį atgal žengė. Ir tikrai daug neįtikėtinų situacijų, kai tu supranti, kad pas mus nėra vertinama gyvybė, vat. Tu važiuoji dviračiu, tu esi mažiau kažkoks svarbus, negu vat aš vienas sėdžiu metaliniai dėžutėj. Ir tikrai kiekvieną dieną būna daug tokių situacijų, kur tu tiesiog suvoki, kad tas žmogus automobilį, jisai net nepagalvoja, kad tu irgi esi žmogus, tu turi ten šeimą, vaikus, tu ten irgi dirbi, tu tiesiog esi kažkokioj kastoj ten žemesnis. Ir mano tai tiesiog tokia, na, kaip pasakyti, pasiūlymas, tai visą laiką galvok tai, kad tavęs nieks nemato, nes iš tikrųjų labai dažnai būna, kad tavęs net nemato ir kadangi tu judi dviračiu pakankamai greitai, nieks net neįvertina, kad tu gali taip greit, pavyzdžiui, atvažiuoti į posūkį, jie tiesiog galvo, oi, dviratis toli, tai aš čia dabar dar spėsiu, tai nieko tu nespėsi. Aš kaip tik iš tikrųjų norėjau šitą pokalbį pabaigti tokiu net ir klausimu ar šitą temą, ką mes galim padaryti, kad dviratininkams būtų saugiau ir drąsiau ir tiesiog smagiau važiuoti. Tai iš tavęs girdžiu, kad gal toksai patarimas iš pradžių net pradėti nuo savęs, suprasti, kad tu esi kažko dalis, bet nu, nebandyk irgi ereliauti tikriausiai. Vat. Jo, aš galiu konstatuoti, kad žinokit, agresija, kaip pasakyti, nesukuria taikos. Ir agresija prieš agresiją sukuria tik agresiją. Lygiai taip pat kaip ir važiavimas dviračių, jeigu kaip ir pasakau, kai tu bandai jėga paneigti kitą jėgą, tada visas konfliktas ir prasideda. Man atrodo, na, kas tikrai veikia, tai yra nusišypsojimas, pamojavimas ir kartais aš kai matau potencialiai sudėtingą situaciją, na, vat, matau, aš važiuoju pagrindiniu ir matau iš šalutinio, jau dairosi ten kažkoks tuo įvažiuos, išlys, tai ką aš padarau, aš jam anksčiau laiko, negu jis išlenda, aš jam padėkoju, kad praleidžia. Ir tai visą laiką praleidžia. Lygiai taip pat žmonės, jeigu ten kažkokius, na, pamatai ten su vaiku einančius, aš visą laiką pamojuoju, nes vaikas visą laiką atmojuos. Arba mašinai važiuoja vaikas, tu jam pamojuoji, jis irgi atmojuoja, ir tu matai, kad tas vairuotojas pamato ir tai galvo, ai, nu jo, taigi čia, nu, vat bendrauja, tai dabar gal neužkirsiu aš jiem. Geras, tai jo, labai faina, iš tikrųjų, nu, kaip tu toks irgi nelabai gal pilnavertiškas atrodo, bet man labai patinka, kaip žmogus, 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 taip žmogus, žmogus, žmogus. Tai jo, jeigu visi vieni kitus matysim kaip lygius, tai pasaulis gal ir bus gražesnė šiek tiek vieta, tai galim pradėti nuo savęs, bet atsiminkim, kad ir kiti yra aplinkui mūsų. Tai liuks, Elijau, ačiū tau labai, man tai labai įdomu, tikrai buvo visa šita išklausyti tavo istoriją, tikiuosi, kad ir mūsų klausytojams labai patiks, tai ačiū tau dar kartą, kad sutikai atvykti ir pasidalinai visko. Na, o aš tai dėkoju už tuos tiltus, kuriuos stato tarp skirtingų bendruomenių, kur dviratininkai susitinka su bėgikais, tai aš manau, kad jūs darot fantastinius dalykus. Ačiū labai, dėkui dar kartą, viso. Iki.